kasdienėme gyvenime jau matyt dažniau žvelgiame į kompiuterio ekraną nei kad pro langą. Deja, bet tokia yra realybė. Na, yra kaip yra, nieko čia nepakeisi. Tokiu atveju reikia daryti tik tai vieną - pasirinkti tą kasdienį ekraną kuo geresnį, kad visi darbai ir pramogos būtų kuo kokybiškesnės. Šiandien ant savo stalo turime tikrą monstriuką - Philips 346 B1C monitorių. Reikėtų pasakyti iš karto, tai nėra vien į žaidimus orientuotas produktas, tad nereiktų tikėtis itin sparčios matricos, G-Sync ar kitų prabangesnių dalykėlių. Bet tai tikrai dar nereiškia, kad čia kažkas silpno ir prasto. Anaip tol, šis modelis geriausiai tinka darbui bei konsolių pramogoms, bet apie viską kiek plačiau ir atidžiau pažvelkime pažingsniui. Kompanija Philips nusprendė spjauti į 4K rezoliuciją. Šiam kartui pilnai užtenka ir vadinamojo QHD formato, mums geriau pažįstamo 1440p vardu. Tiesa, tai nėra standartinis 2560x1440 pikselių ekranas. Šį kartą turime reikalų su kiek platesniu Ultra Wide variantu, kurio raiška siekia 3440x1440. Tokie platos horizontai leidžia vienu metu ekrane atvaizduoti netgi du skirtingus vaizdus ir emuliuoti dviejų fizinių monitorių jausmą. 34 colių įstrižainė yra ta riba, kai 1440p rezoliucija pasiekė savo pyką. Jei jau būtų kiek didesni matmenys, tikrai reikėtų prašyti 4K standarto. Už gražias spalvas tinkama greitį yra atsakinga VA matrica. VA populiarumas pastaruoju metu auga kaip ant mielių. Tam įtakos turi ir keli aspektai – IPS matricai artimos spalvos bei apžvalgos kampai ir TN ekrano greičiai. Žinoma, VA kiek atsilieka tiek nuo IPS, tiek nuo TN jų stipriausiose srityse, bet nuraško geriausius ir skaniausius šių standarto vaisius. Viena įdomesnių šio Philips monitoriaus savybių yra KVM jungiklis. Ką tai reiškia? O visai įdomų dalykėlį. Galimybę naudoti du asmeninius kompiuterius prie vieno monitoriaus. Negana to, valdyti juos naudojant tik tai vieną pelę ir klaviatūrą. Čia matyt retas atvejis, kai prireiks tokios galimybės, bet kad tai įmanoma, visai smagu. Žinoma, jei vienu PC dirbate, kitame geiminate, tai kodėlgi ne, ar ne taip. Kita naudinga šio Philips vaizduoklio funkcija yra USB-C tipo lizdas. Kas čia ypatingo, ogi didelis duomenų perdavimo greitis ir galimybė viską pajungti per vieną laidą. Negana to, šitas lizdas turi energijos perdavimo galimybę, kas leidžia ne tik atvaizduoti vaizdą, bet tuo pat metu krauti vaizdo šaltinio bateriją. Taip vienu metu gausite daugiau negu vieną naudą. Kaip minėjome prieš kelias minutes, 346 B1C modelis nėra akcentuotas į gamerius, tačiau tai dar nereiškia, kad juo žaisti negalima. Tai įrodo ir Adaptive Sync technologija. Jos veikimas gan panašus į FreeSync, VSync ar G-Sync atitikmenis. Svarbiausia šios funkcijos užduotis yra panaikinti galimus vaizdo lūžimus. Pastarieji atsiranda nesusikalbant vaizdo plokštai ir monitoriaus ekranui. Tokiu būdu pagal vaizdo kortą vaizdas jau pajudėjo, o monitorius dar nespėjo to mums nupiešti. Adaptive Sync šiuos neatitikimus, kurie atrodo it šonų pasislinkę du paveikslėliai, praktiškai panaikina. Pamenat, minėjome, kad VA matrica puikiai nuvogė TN matricos greitį, tai tas leidžia vėlavimo laikui neviršyti 5 milisekundžių greitų grei ribos. O tai skamba visai nieko. Gal tokiuose žaidimuose kaip CSGO ir gali jaustis vadinamasis ghosting, bet dažniausiai to pilnai pakanka, kad kokybiškai galėtumėt žaisti savo mylimus projektus. Oi, vos nepamiršome 100 Hz atvaizdavimo dažnį. Kaip matote, kuo toliau, tuo kiečiau. Gal net reikės atsiimti žodžius, kad tai nėra gamingo monitorius. Turint tokį monitorių, trūksta tik tai žaidimo, o jų galite įsigyti už geriausią kainą parduotuvėje eneba.com. Eneba.com garantuoja mažiausią kainą bet kokiam žaidimui, naujam ar senam, ir su tobulu Trustpilot įvertinimu galite būti užtikrinti, kad gausite tai, ką pirkote. Su kodu ZBALSAS3 gausite 3% nuolaidos visiems žaidimams, o su kodu ZBALSAS10 net 10% nuolaida fiziniams žaidimams tiek PC, tiek konsolėms. Ilgas valandas žiūrint į ekraną svarbu kuo mažiau varginti savo akis, prie to puikiai prisideda flicker-free ir low blue mode funkcijos, jokio mirgėjimo ir iki minimumo sumažinta mėlynoji spinduliuotė. Šiais laikais ne paskutinėje vietoje turi būti ir energijos taupimas. Kamgi monitorius turi šviesti visų grožių, jei jūs išbėgote į virtuvę pasidaryti kavos. Korpuso priekyje yra specialus daviklis, kuris visada seka ar kažkas sėdi priešais jį ar ne. Jeigu žmogus nėra randamas arba jis net nežiūri į ekraną, tokiu metu sistema gerokai sumažino ekrano ryškumą. Tokiu būdu sutaupoma iki 80% energijos bei prailginamas produkto gyvavimo laikas. Čia yra ir automatinis apšvietos reguliatorius. Jis pats pritaiko ekrano ryškumo pagal patalpoje esantį šviesos lygį. Juk tikrai nėra smagu, kai įjungus kompiuterį vidurį nakties kambarys nušvinta ir atidarius šaldytuvą visų gražumu. Taip ir akis labiau pavargsta.
Philips monitorius turi ne tik platų, bet ir lenktą ekraną. Kai žiūrime į ultra-wide vaizdą, tai patikėkit, lenktumas yra tikrai didelis pliusas. O jeigu dar įsijungiame kokį nors lenktynių žaidimą ir pasidarome pirmojo asmens kamerą, tai jausmas it patys sėdėtumėt kabinoje. Tikrai žiauriai smagu atsidurti beveik žaidime. Kalbant apie pristatomo produkto korpusą, tai jis nuspalvintas gražia tamsia spalva. Dizainas nėra kažkuo labai ypatingas, bet tuo minimalizmu išlaiko solidų stilių. Stovas leidžia ekraną ne tik sukioti, bet ir kilnoti žemyn ir aukštyn. Apversti monitoriaus nepavyks, bet ir tam nėra reikalo. Bet jei visgi to užsimanėte, tą galite atlikti panaudodami standartinį VESA stovą, kurio pagalba monitorius bus lengvai pritvirtintas prie sienos arba specialaus stovo. Matyti jau palengva galvoje gimsta klausimas, kiek teks paploti už šį tikrai patrauklų monitorių? Ne, ne tūkstančio kaina nesiekia. 800? Ne, irgi per daug. 600? To irgi net neprireiks. Philips 346B1C Lietuvoje kainuoja apie 470 eurų. To pakanka, kad tai būtų 1440p ultrawide monitorių topų viršūnėse. Video aprašyme palikome nuorodą, kur įsigyti šį produktą už geriausią kainą. Mūsų verdiktas. Super šaunus monitorius, kuris akcentuotas darbui, bet kuo puikiausiai susidoroja ir su žaidimais. Vienareikšmiškai vertas dėmesio.